2017 m. rugpjūčio 18 d. aikštėje prie Punsko lietuvių kultūros namų buvo demonstruojami priešgaisrinių tarnybų gelbėjimo darbai atliekami automobilio avarijos metu. Nukentėjusiam per avariją asmeniui suteikta pirmoji pagalba, buvo gesinamas užsiliepsnojęs automobilis. Gelbėjimo akcijoje dalyvavo Punsko, Smalenų, Krasnapolio, Seinų ir Kauno rajono ugniagesių komandos. Šiandieną vyks vienas iš projekto etapų, kurį mes realizuojame kartu su Krasnapolio savivaldybe, su Smalenų ugniagesiais, o taip pat ir Kauno rajono ugniagesiais. Čia bus pratėmai parodyta avarija, kuri įvyko, kaip matote, čia prie stulpo yra sudaužta mašina. Ten reikės 3 asmenys gelbėti, o taip pat užgesinti mašiną. Dar ateityje mes turėsim tokius susitikimus su ugniagesiais apie 5. Aišku, jie vyks kartą Lietuvoje, kartą Lenkijoje, tai bus ir Smalenuose, ir Punske, ir Krasnapolio savivaldybei. Matysite, tikriausiai stebėsite pratybos, kurios yra pagal projektą, kurį kartu su Krasnapolio savivaldybe ir Kauno rajono savivaldybe įgyvendinam. Iš to projekto būtent Krasnapolis nusipirka automobilį ir mes Smalenuose nupirkom naują automobilį, kuris yra pilnai su pilna įranga gelbėjimui. Na, o šiandien tai bus išbandymas įrangos gelbėjimo, nes pamatysim, kaip automobilis po avarijos reikia įpjaustyti, kaip reikia gelbėti žmonės. Tai taip, kad labai džiaugiuosi, kad prie progos galės ir Smalenų ugniagesiai, ir Punsko ugniagesiai, bet ir taip pat ir Kauno rajono savanoriškos pajėgos ugniagesių dalyvau šitose pratybose. Tai kartu tai toks lyg ir pasikeitimas savo patirtimi. Na ir gal kartais, nu, nors šia pratybos, bet irgi kažkokių gal staigių dalykų įvyks, tai pažiūrėsim, kaip čia viskas išeis. Smalenų naujojais automobilis yra, stovi, gali pasižiūrėti. Man svarbu, kad va, ypač jaunimas, vaikai atėjo pasižiūrėti ir šitų pratybų, bet ir automobilių. Nes techniškai mes esam jau tikrai pasiruošę 21 amžiui, tos dvi mūsų ugniagesių pajėgos yra paruoštos. Kaip tas bendradarbiavimas atrodo, ar tai šiandien vieną kartą buvo ir dažniau? Būna ir dažniau. Šiais metais jau antros pratybos. Jie buvo pas mus atvykę, o mes pas juos dabar šiandien atvykom. Kokiuose renginiuose dalyvaujate, ar ir komandos iš Punsko, Smalenų, Seinų atvažiuoja pas jūs? Jie atvažiuoja pas mus, o mes pas juos atvyksime. O kaip Lietuvoje, aišku, jūs esate savanoriai ar profesionalai? Ne, savanoris ugniagesys esu. Ir kaip atrodo jūsų veikla? Ką veikite? Baigiam ugniagesių savanorių rengimo mokymus ir dabar dalyvavim aktyviai veikloje ugniagesių savanorių.